apsimečiau, kad man skauda. Čia 4 sekundės. Ir Girdžiūnas sumetęs du baudų metimus. Pelno 5 pataiko. Vienos atakos. Čia to ponomečina buvo 7 sekundės. Smith je doda otvorena trica za pobjedu. Ryto penketas labai mobilus, bet tikro sunkiojo polėjo Girdžiūno. Melskas prieš Staniulį, na čia tarsi ir galėtų atakuoti lėtesnį varžovą, bet renkasi kitą atakos planą ir ką beimtų. Atsidengė. O tokie epizodai rodo, kaip Marekas Blaževičius iš tikrųjų pasitikė savo jėgomis, galbūt Girdžiūno sunku. Rytas još malo smanjiti tų velikų prednost. Jako lėpo do kraja, može i do kraja. Gali didžiuotis ir girtis nei Giedrius Žibėnas, nei Antanas Sireika. O kaip sakė Donatas Planina, Vilniaus ryto netektys, štai čia Girdžiūnas. Turbūt lapetai tai labai svarbu psichologiškai. Au, drasus, Girdžiūnas. Na, bet čia daugiau ne nusteikimas, o psichologija. Reikia nusikratyti mano įtampo žalgiriečiams. Girdžiūnas labai lengvai baudos aikštelį. Marmadas dabar perėmė Girdžiūno globą. Ir jis dėl to susikūrė progą. Mindaugas Girdžiūnas. Iki galo nėra pražangos. Minusiniais rodikliais. Tiesa, neįtikėtina. Oi, lipotras. Girdžiūnas još uvijek 3 sekunde važe ovdje protivnik. Girdžiūnas na kraju za... Alitaus krepšininkai, tai 2014-15 metų sezone, kuomet užėmė 6 vietą, tačiau vis tiek, ketvirtfinalyje. Počeli ovuči, težak jedan pokušaj. Su kamoliu Girdžiūnas. Sukeitimas ginamaisiais įvyko. Girdžiūnas liko prie Girdžiūno. Sudėtingas metimas ir jis... Tos Neptūno, kai Urbutis surinko 34 naudingumo balus. Tiesiog tobulas jo pasirodymas. Visaip kaip jis terrorizavo Neptūną, tiesa. Pane Vežisų, ta četvirta utakmica, u kojoj Red Kabelis traži poravnanje na 2-2 ovdje. Novo Tenerife again for the perimeter. They've shot a very impressive 8-for-21 this evening. Now 14-for-20. 21-13. Ovo je vrlo važan napad za Rytas. Trica preko ruke i pog... He's in the court now with McGee. That's a quick 3-for-3 is up. Vilniaus Rytas turi metai iš metų tų savotiškų problemų, jo komandos rezultatai labai banguoja ir po gerų rungtynių. Girdžiūnas iš toli per Staniulį. 3 taškai ir čia. Prie Evaldo kairę. Girdžiūnas. Kairę metimas iš labai toli ir pataiko. Šiose rungtynėse metė 5 baudas. Rytas metė 23 ir pataikė tik 13. The last 2 years. Here's Girdžiūnas. Epša. Šiose rungtynėse buvo ir apelnės. 10 taškų, tiesa, ir aktyvesnis jis buvo pirmoje rungtynių dalyje. Girdžiūnas nepramės. Nuopelnas. Šiaip Normanto kibumas erzina. Jeigu rungtynėje su Bešiktašu žiūrėjo, ten irgi daug tokių epizodų buvo. Tas Jomantas. Nu čia... Džošas Niukirgas dar ir įsirežė į reklaminį stendą. Mindaugas Girdžiūnas. Speedy Smith'a gera Butkevičiaus pagalba ir Oreliko planai išmesti į konteinerį. Girdžiūnas 3 taškai. Ir dar kartą lygų. Eskid splits the defense, pulls up in the mid-range, doesn't get it. Okay, Girdžiūnas will try a 3-pointer at this time. Girdžiūnas. Susikūrė savo metimą, jį prameta, susikūrė savo antrą šansą. Prieš Gifajų, 4 sekundės. Margiris meta iš 3 taškų zonos, netaiklus metimas. Ir Girdžiūnas ima kamuolį, Lukošiūnas pralaimė. Pinigėlis visai kitas. Bet čia širdžiai neįsakysi. Myli tai myli. Nu va, kaip sakė Arvydas Sabonis. Arba
Žaidėjus. Žalgiris mažai girdėjęs ir Tajus Websteris prieš tai nurašė. Bet nebuvo primityviai. Ir vėl Girdžiūno rankose kamuolys, vėl ataka artėja prie pabaigos. Geras perdavimas. Kokio kamuolio puolime. 5 sekundės atakui. Girdžiūnas, Smitas iš toli. Kur neskuba. Ryto derinys, buvas gera. Nekyvo. Girdžiūnas vos tritaškio nepataikė, atlikdamas perdavimą. Žaibišką kontrataką, kurios maikai. Iš karto yra maksimalus lūkesčiai, ypač tokia maža mieste kaip Utena. O, Girdžiūno puikus perdavimas. Varnas. Paliekama jame. Ir Girdžiūnas išmuša kam. Po įtrapus. Bet dvi atakos skiria komandas, jeigu Lietkabeliai būtų pavykę. Dėl taškus pagal išmestus dvi taškus yra Ivanas Buva. Dabar jį keičia Teičius, matysime, koks šį kartą bus jo įėjimas į aikštę. Perimtas kamuolys Ryto ir visa tai baigės. Ir Artūro Milaknį. Ojojoj, Žalgirio puolimo pasirinkimą ir... Lieta, pozicinė svečių ataka, paliktas vaikas Girdžiūnas.